Kiekviena transporto priemonė slepia savo istoriją. Atskleisk ją dabar su Car Vertical. OBD 11. Automobilio priežiūra tavo rankose. Mes kalbame apie elektrą. Taip, ir nieko keisto, kad mum už nugaros stovi ne kas kita, o įkraunamas hibridas, kas taip. Yra šiuo metu labai madinga. Taip, ir mes šiaip užpatentavom mūsų naujadarą frazę ir dabar įkraunamus hibridus, kas angliškai yra plug-in, lietuviškai mes vadinam plūgais. Plūgais. Taigi, šiandien mūsų laidoje, mūsų programoje, atsiprašau už tą žodį laida, iš tikrųjų, šiandien mūsų programoje turime įkraunamą hibridą plūgą Kia Sportage. Valio. Gerai, bičiuliai, prieš kurį laiką, aišku, tai visai senai, kaip tik atsirado šitas naujasis Sportage modelis, mes įbandėm. Ir mes jį aptarėm, apkalbėjom iš geros ir negeros pusės. Ir šiandien mes grįžtam vėl prie jo, bet šį kartą mes grįžtam jau prie plūgo. Taip, ir labai įdomus dalykas, kad aš, kaip žinia... Palauk, dabar žiūrėkit, reikėtų būgnų, nes vėl laukia įdomus dalykas. dabar bus įdomus dalykas. Kaip įdomiai. Ir? Ir įdomus dalykas yra tas, kad aš visai neseniai įsigijau elektromobilį. Wow! Aik tu savo, kaip buvo įdomu. Ir aš minėjau programoje, kai pasakojau apie elektromobilį, kurį įsigijau. Atsiprašau, čia jau buvo ta sensacija? Dar ne. Ai, dar ne, fū. Aš buvau pasakęs tokį dalyką, kad prieš įsigydamas elektromobilį, aš svarščiau apie įkraunamą hibridą ir jau buvau apsistojęs ties Linkenko. Bet prieš apsistodamas ties Linkenko, aš labai rimtai svarščiau ir apie Kia Sportage arba Hyundai Tucson įkraunamus hibridus. Gerai, ir mes dabar iš karto einam prie to dalyko, tai prie kainų. Labai kalbėsiu grubiai, nes, žinot, tų pinigų lietuviai turi, tai ten tūkstantis į vieną pusę, tūkstantis į kitą, tai čia nedidelės esmės nesudaro, bet gerai, imkime kaip bazinę kainą, šito automobilio kaina yra apie 41 tūkstantis eurų. Gerai, pirmas įspūdis atrodo daug, dabar paskaičiuokime. Neįkraunamas hibridas kainuoja apie 30 tūkstančių eurų. Mes turime 10 tūkstančių eurų tokį skirtumą, iš esmės. Tai yra mūsų Audi TT, Volvo ir BMW kartu sudėjus, bet tai yra labai neblogas, gali būti ir tarnybinis automobilis, ir jeigu jūs įregistruojate ant įmonės, taip, jeigu naudojate verslo reikmėm, mes su sąžininga verslo. Ir tada jų kainos labai suvienodėja. Iš esmės, beveik tas pats. Gaunasi labai panaši kaina. Iš tikrųjų, nepaslaptis, kad aš turiu senesnės kartos Sportage'ą. Šiuo metu jis yra parduodamas. Jūs galite drąsiai jį pasitikrinti Car Vertical. Aš net galiu jums atsiųsti ataskaitą, nes aš puikiai žinau, kad perkant automobilį ir jo nepatikrinus Car Vertical, tai tas pats, kas nežinau, kad jie maišė, žinai, tas pirk batus nepasimatavus. Jo, žmonės perka internetu automobilius, pavyzdžiui, iš Amerikos, aš net nematė. No. Tai va, o patikrinus Car Vertical galima sužinoti visą automobilio istoriją. Galbūt jisai buvo daužtas, iš Amerikos skendęs, visokių įvairių dalykų, ko nenorit sužinoti, jau įsigyja automobilį. Taip kad, ką mes rekomenduojame, prieš pirkdami automobilius, jų istoriją patikrinkite Car Vertical. Ir dar rekomenduojame, perkant Car Vertical ataskaitas, gauti 20% nuolaidą. Pasinaudojot nuolaidos kodų gazas dugnas ir viskas, nuolaida jūs. Ką tik čia kalbam? Tai mes tai kalbam tą, kad aš prieš svarstydamas, jau prieš apsistodamas ties Linkenko, labai svarščiau apie Kia įkraunamus hibridus. Bet aš svarčiu apie visiškai naujus automobilius. Taip, tai Linkenko aš prie šios automobilius pasirinkau vien dėl kainos, bet jeigu kalbėt apie techninės savybės, tai Kia ir Hyundai Taksonas šio automobilio beveik identiškas brolis turi labai gerą dalyką. Jų įkraunami hibridai yra 4 varančiaisiais ratais. Taip. Kas dabar žiūriu po truputėlį darosi retenybė, jeigu mes nekalbam apie labai brangius automobilius. Apskritai, man kuo patinka Kia, kad jinai jau toj baziniai įrangoj siūlo gana visai neblogus pasirinkimus. Aišku, jeigu jūs norėsite kažką dėtis papildomai, tarkim, stoglangis 1000 eurų, audinis salonas dar kaino. Žodžiu, bet už tą vidutinės EX, jeigu neklystu, vadinasi tą komplektaciją, gauni visai neblogų dalykų. Kai pradėjau žiūrėti antrinę rinką, jos labai laiko kainą. Vat jeigu paimsi Taksoną ir Sportage'ą,
taksonai yra visada skelbimuose pigesni ir ženkliai pigesni. O kodėl? Nors iš esmės tai yra tas pats automobilis. Ir aš šito dalyko nelabai suprantu, kodėl. Apie 5000 eurų. Taksonas ir Sportage'as yra tie patys automobiliai, tik skiriasi jų dizainas. Salono dizainas ir išorės dizainas. Ir aš nesuprantu, kodėl automobiliai nauji kainuoja labai panašiai, bet antriniai rinkoje taksonas kažkodėl yra pigesnis. Nu, aš taip pažiūrėjau, jeigu man būtų dabar balsavimas, va, kaip mes darom Instagram'e pas save, tai sakytų, ar taksoną, ar Kia, aš tikrai už Kia. O man žinok, taksonas asmeniškai, man taksonas, jeigu su N-line apdailom, kaip va šitas yra dabar mačiau su GT-line'u, ja. Tai taksonas man yra gražesnis. A ne? Ja. Iš viso, mes šiek tiek jau buvom kalbėję, kuo skiriasi šitas modelis nuo senesnės kartos. Ir dabar aš taip, kuo daugiau aš jį žiūriu, kuo važinėju, iš esmės jo visas siluetas liko tas pats. Labai ženkliai pasikeitė galas ir priekis. Bet daugiau, kad čia kažkokiu labai esminiu, aišku, labai tie įmantrus priekiniai žibintai. Tiesiog automobilis yra įmantresnio dizaino. Varikliai tie patys, pavarų dėžės tos pačios. Ja. Gerai, išvaizdos pokyčius matom, dabar persėsim į vidų ir pažiūrėsim, ką rasime viduje. O gal apie techninės savybės pakalbam, ar jau nebesvarbu? Nesvaru, kam tau svarbu? Nesvaru. Svarbiausia yra pinigai. Gerai, Izidorius Paukštys netrukus jums pristatys techninę šios programos pusę. Dabar trumpai apie šio automobilio techninės savybės. Ilgai, galite ilgai. Aš tai trumpai noriu, nes čia nėra labai ką plėstis, nes kaip ir Paulius sakė, su naujesniu Sportage'o modeliu iš techninės pusės niekas nepasikeitė. Naudoja tos pačias transmisijas, tą patį variklį, tai įkraunamas hibridas, turi 1,6 litro, benzininį, 4 cilindrų, turbininį variklį. Ir man atrodo, tokį variklį jau mes esam rodę, kai mes rodėme senesnės kartos Hyundai Tucson. Tai šis variklis šiame modelyje pats iš savęs turi apie 177, jeigu neklystu arklio galės. Ir šio automobilio transmisijoje yra sumontuotas elektros motoras, kuris turi apie 90 arklių. Tai bendrai susumavus, šis automobilis turi 265 arklio galės. Tai vėl, kaip korejiečių, tai visai neblogi skaičiai. Aišku, tai yra ir galingiausias Sportage'o modelis. Ir kaip minėjom, jis turi 4 varančiosius ratus, kiek, bet motoras... Kiek turi? 4. Bet motoras stovi ne ant galinės ašies, o šio automobilio transmisijoje, tai reiškia, kad pavarų dėžė ir visas perdavimas į galą jau eina už vidaus degimo variklio ir elektros motoro. Ir baterija. Baterija visai nebloga, tai apie 14 kWh. Ir įdomu, kad ši baterija yra sumontuota ne automobilio bagažinėje, o dugne ir dėl to nenukenčia automobilio bagažinės tūris. Bent jau turėtų nenukentėti, bet pasižiūrėsim, kaip yra atsidarę bagažinė. Jau buvau be uždaras kapotą ir pamačiau, kad čia į amortizatorius ateina valdymas. Tai reiškia, kad šis automobilis yra ne tik galingiausias Sportage'o versija, bet jis turi ir adaptyvius amortizatorius. Aš dabar galvoju, ar aš šis bandęs Kia su adaptyviais amortizatoriais. Bus įdomu. Išvaizda gali būti graži, negraži, man jinai nelabai patinka. Bet, pavyzdžiui, kiek Kia pasiūlo vietos viduje, tai yra kažkas tokio. Ir jinai pasiūlo vietos viduje nesuėsdama bagažinės. Ir va, dabar Paulius labai matau tvarkingai užkrovęs sulankstamą karboninio rėmo Bister dviratį iš Krinona. .lt galite įsigyti tokius dviračius tiek Rinon LT elektroninėse parduotuvėse, tiek fizinėse. Kaip matote, išlankstyti labai paprasta. Aš iš viso, žinok, šiandien galvojau, čia yra du fiksatoriai. Per vidurį ir vairas, viskas. Važiuojam. Nu, pedalus dar atsilenkti. Šiaip labai paprasta. Aš jau nekartą esu sakęs, nu, jeigu Paulius sugeba, tai kiekvienas iš jūsų sugebės. Tikrai taip. Susilankstyti ir Paulius, matau, užkrovęs šio automobilio laidą. Šis originalus laidas turėtų kraut apie 3 kW turbūt gale. Nu, tai taip. Iš įprastinio elektros lizdo, bet jeigu namie turite elektros krovimo stotelę, tai Sportage'ą galite krauti 7,4 kW gale. Ne? Tai pasikrausit. Gale? Ta prasme, bagažinės gale? Gale, galingumu. Ai, galingumu. Tai pasikrausit per maždaug 2 valandas. Ir atsidarėm bagažinę ir matom, kad bagažinės tūris yra tikrai geras pagal automobilio dydį. Ir man atrodo, tiek Sportage'as, tiek Tucson'as yra tikrai talpus automobiliai pagal savo gabaritus ir čia tikrai negalim kipti prie nieko. Taip, tai iššokome į Kijos vidų ir aš, kai stovėjome lauke, aš taksoną lyginau su Sportage'u ir stebėjausi, kodėl automobiliai iš esmės būdami identiški turi skirtingas kainas antriniai rinkoje, kad Kija vis tiek laiko tą geresnę kainą, tai jeigu paimsim tų pačių metų Sportage'ą ir taksoną, tai Kia salonas man yra ne tai, kad visa galva, bet visų ūgio aukščiau. Tai dabar, jeigu mes uždengiam visus Kia ženkliukus,
paslėpiam, kad ir pasodintum žmogų ir sakytum, kas yra per automobilis. Ir jam sakytum, čia yra BMW modelis. Bet turi panašumų. Man atrodo, žinai ką, kai mes Kia Stingerį rodėm, man atrodo, irgi sakėm, kad labai panašu į BMW. Ir tik tai kaina šiek tiek ne BMW. Tai pavyzdžiui, aš manau, kad šitas automobilis už tą kainą, jis tikrai atrodo geriau. Aš tikrai, pavyzdžiui, sakytų, kad va, kainuoja tiek ten 60, sakyčiau, okei, gali būt. Nežinau, ar mokėčiau, bet gali būt. Jeigu, pavyzdžiui, Kia prašytų už jį 60, nu sakytum, ir svarstytum. Turėtų ženkliukus Kijos nusimtų ir dėt BMW ir žmonės tai va, pirktų. Tai va, tai žodžiu, Kia savo pinigus atidirba, man patinka, turim ventiliuojamas sėdynės. Šildomos, ventiliuojamos. Wow. Kitas dalykas, aš matau, kad... Man tai, žinai, kas keista, net klimos valdymą gale sėdintiam keleiviam turim, ko kartais nebūna brangesniuose automobiliuose. Mes jau sakėm, kad Kia Sportage'as vietos gale turi daug ir dabar mes tokių matom labai smagių smulkmenėlių, tarkim, pakrovimo Type C jungtis yra sėdynėse. Dvi, vienoj ir kitoj. Toliau neturime svirties, turime ratukus. Turime režimų pasirinkimus, pakalbėsime. Žinai, kas, kaip mes pirmą kartą rodėm Sportage, aš galbūt kibau šiek tiek prie šitos juostos, nes čia labai įdomiai padaryta. Ant tos pačios juostos taip. Yra padarytas ir meniu valdymas, ir klimatroniko valdymas, bet dabar įpratau žiūriu ir viskas ok. Ta juosta man labai primena Audi, šiaip man jinai labai patinka. Na, bet čia taip yra tas koriečių irgi šiek tiek, kad vat, matom šiek tiek BMW, matom šiek tiek Audi. Bet paėmė gerus dalykus. Va, matom mašinos dokumentus, kurie iš esmės yra visiškai nereikalingi. Šiais laikais, kaip žengiam į technologijų amžius, viską už jūs padaro Car One. Taip, nes yra nemokama aplikacija Car One, tiek iPhone, tiek Androidai. Palengvinam gyvenimą, ten galit pridėti visus savo automobilius ir ir sekti jų informaciją. Tai nereikėtų čia kur nors dėtuviai vežiotis. Kam tą draudimą čia atsispausdinus vežiotis? Kam tech apžiūros lapą vežiotis? Viskas yra Car One aplikacijoje ir atsidarot aplikaciją ir žinot, kada tech apžiūro baigsis, draudimas ar galio. Galit apsidrausti, jeigu pasibaigė tas draudimas. Baigsis draudimas, kaip tik. Va, galėsi apsidraust per Car One aplikaciją. Už parkingą galit susimokėti Kaune, Palangoj, Vilniuje arba Klaipėdoje. Pastačiau į automobilį, galvojau, mokama čia ar nemokama. Tai įsijungi Car One, nemokam aplikaciją viską matai. Jo, o jeigu vairuojate elektromobilį, tai net ir artimiausia elektromobilių krūvimo stotelė susiranda. Nu iš vis, ką čia kalbėt? Nemokam aplikaciją ir galvoja už jūs ir rūpinasi už jūs jūsų automobiliais. Okei, o mes dabar priartėjom prie to lemiamo momento, kada pajudėsim į kelią. Gerai, ir mes ruošiamės į kelią. Man važiuojant, tarkim, paėmė buteliukas ir ši čia perslido į kitą vietą. Sakau, kodėl? Ir tada pamačiau, kad čia yra mygtukai, kurie tiesiog apglėbė. Va taip, filmuokit mane. Apglėbė, va taip. Apglėbė jūsų buteliuką ir jis tada niekur nepabėgs. Taip, ir mes pajedom elektrą lietai. Ir žmonės dažnai mūsų labai klausia, kokios yra pluginų sąnaudos. Mes labai vengiam atsakyti šitą klausimą, todėl, kad daugiau nebevengtume, specialiai šiandien pravažiau tiek greitkeliu, tiek miestu ir pažiūrėjau, kokios bus sąnaudos. Ir sąnaudos man siekia 3 litrus benzino. Važiuojant ramiai, normaliai, neviršijant greičio. Hybrid režimu. Gerai, ir turime čia svirtelę parinkimų. Man šis nepatinka tokie mygtukai, kurie turi dvi funkcijas, o čia yra labai daug. Šita juos yra dvi funkcinė ir šitas mygtukas yra dviejų funkcijų. Dabar aš pasirenku, tarkim, terrain. Tai aš galiu pasirinkti sniegą, purvą arba smėlį. Dar kart paspaudęs, aš galiu pasirinkti drive režimus. Jie yra tik tai du. Eko ir sporte. Aš važiuoju ant eko, Izidoriu paliksiu sporte. Kitas dalykas, turime dar vieną mygtuką. Tai yra EV arba hybrid EV. Ir dabar aš įsijungiu auto režimą. O kaip man įsijungti elektrinį režimą? Kaip įdomi padaryta? Kodėl taip turime hybrid EV, o EV užsidega kitoj pusėj? Jeigu nori auto, vėl kitoj pusėj užsidega. Va, nu va, perprasim Kia, kaip čia veikia. Man, pavyzdžiui, labai patiko, kad mes galime pasikeisti ekraną. Va, kiek turime, galime Classic A, Classic B, o, koks B gražas, Classic C. Ir man patiko šitą funkciją Link to Weather. Tai reiškia, kad jūs važiuojant savo skidelėje matote, koks jums yra oras. Jeigu lyja lietus, lietutis jums lyja. Jeigu jūs, pavyzdžiui, nematote, kad laukia lyja, tai kie jums parodys ant skidelio. Gerai, tai dabar mes turime V režimą ir važiuojam. Wow. Gerai, elektros motoras dirba, ne? Jo, bet dabar galvoju, tai kodėl EV režimu jis man įjungia variklį? Tai, kad užminiai gazą iki dugno. Tai bet kodėl? Iki dugno. Reikėjo važiuoti ramiai. Ša, dabar klausau. Dabar darysim eksperimentą. Pažiūrėsime, kokiu greičiu gali važiuoti tik elektra. 60. Ne, tai tikrai virš 100 galės.
per akis. Žodžiu, elektra reiškia greičio užtenka. Kitas dalykas yra tas, kad šitas automobilis, mes kaip ir minėjom, jo pats važiavimas labai, labai mažai skiriasi nuo pirmtako. Jis yra minkštas, jis kartais net per minkštas, jo vairas labai lengvas ir visi yra patogus, bet visi vadinasi sport age, kas čia supras, reiškia sportininko amžius. Kiek, turbūt, kiek sportininkui metų, taip turbūt išvertus reiškia. Bet su sportu man šitas automobilis neturi nieko bendro. Absoliučiai. Rankoje laikau nedidelį, tačiau daug savyje talpinantį įrenginį, tai yra Lietuvoje sukurta ir gaminama OBD-11 diagnostika. Jeigu vairuojate automobilį nuo 2008 metų, tai šis prietaisas gali nuskaityti jūsų automobilio variklio klaidas ir automatinės pavarų dėžės klaidas. Ir jis veikia tiesiog per telefono aplikaciją. Pasijungiate šį įrenginį į automobilio OBD jungtį ir su iPhone'u arba Android'u parsisiunti OBD-11 aplikaciją. Su šiuo įrenginiu galite nuskaityti automobilio klaidas. O jeigu vairuojate Volkswagen Audi grupės automobilį nuo 97 metų arba BMW ar Toyota ir Lexus automobilius nuo 2008 metų, tai su šiuo įrenginiu galite atlikti ir daug sudėtingesnius programavimo darbus, įjungti, išjungti įvairias automobilių funkcijas ir taip toliau. Ir jeigu perkate šį įrenginį ar bet kokią kitą prekę obd11.com elektroninė parduotuvėje, tai pasinaudoję nuolaidos kodų gazas dugnas, gausite 10% nuolaidą. Paulius pakalbėjo apie režimus, papasako, kaip automobilis važiuoja. Man labai patiko jo komentaras, kad iš esmės šitas automobilis važiuoja lygiai taip pat kaip senesis Sportage'as. Automobilis dizainu pasikeitė stipriai, tiek išorės dizainu, tiek salono dizainu, bet važiuoja lygiai taip pat kaip senesnis Sportage'ai. Tai jeigu turit senesnį Sportage'ą ir pirksit naują, tai žinokit, jeigu jums kas nors užrištų akis, tai nesuprastumėt ar senesniam ar naujesniam automobilį sėdit, nes jie absoliučiai identiškai važiuoja. Bet gal čia nieko blogo su to nėra, nes ir senesnis Sportage'ai gerai važiavo. Žinau, man jisai yra šiek tiek per guminis. Nus labai minkštas. Bet patogus. Patogus. Jisai. Bet nesportiškas. Čia sporto, tai... Aš tai žinai, kas yra, aš nelabai jaučiu jo adaptyvių amortizatorių darbą. Aš dabar galvoju, tai gerai, aš dabar įsijungiu, pavyzdžiui, Eko. Tai jis ant Eko turbūt minkštesnis bus. Kodėl nėra tokio kaip komfort režimo? Kažkaip čia sumalta viskas labai. Gerai, sportas. Ai, nu vairas pastandėja, gal ir automobilis pastandėja. Nežinau, žinai, kas... Aš adaptyvios pakabos privalumų kažkokių tai nematau šiame automobilyje. Nes aš jų tiesiog nejaučiu. Gal labai daug kilometrų reikia prasu, kad pradėčiau jaus kažkokį skirtumą. Bet šiaip kaip vairas pastandėja. Šiaip tai spor... Aš tai nežinau, kodėl tu kimbi prie jo, kad jis nesportiškas. Žinai, kas yra, jis žiauriai gyvas. Labai gyvas automobilis. Tai ką tu nori elektrą padėti? Jo, bet va, Citroeną bandėm, tai elektros motoras jam beveik nieko nepadėjo. O čia... Jis gerai važiuoja, jo labai gerai veikia elektros pavara, elektros motoras gerai veikia. Jisai jauti didelį sukimo momentą ir keturių cilindrų varikliam benzininiam, nors jie turi nemažai galios, nu sąlyginai nemažai galios pagal savo automobilio kainą, ten apie 170 arklių, bet kas Kia yra visai gerai. Jie nėra gyvi, jie tokie, žinai, sugręžti reikia. O elektros motoras šitam keturių cilindrų varikliui labai gerai padeda ir jis labai gyvas ir, nu man tai jis belia kaip gerai važiuoja. Tik tai žinai, kas tas variklio garsas toks nuvilintis, kaip įsikūrė. Puikiai jis važiuoja. Jis komfortiškas, minkštas, jo, jis ten ant posko gal ten ypatingas sportininkas nebus, bet o taip tiesiog važiuojant, jis labai gerai važiuoja. Jis labai važiuoja. Nu, bet žinai, kaip jis atrodo, lyg turėtų didesnę kubatūrą. Ko aš ir tikiuosi iš automobilio, kuris turi papildomą elektros pavarą. Jisai turi neblogą sukimo momentą ir jaučiasi sukimo momentą. O man atrodo. Pasigendu tik tai one pedal drive, nes kai dabar ir pats pripratau važinėti su elektromobiliu, tai norisi tą stabdį naudoti mažiau. Norėčiau atleis gazą ir kad automobilis pats stotų. Tai kažkodėl one pedal drive jis neturi. Neturi. Gerai, oras iššilo ir mes judam link pabaigos, o kartu su mumis juda ir mobilė. Iš tikrųjų... Tokį automobilį galite iš mobilį išsinuomot? Taip, taip, ir mes svarsom galbūt toksai pakankamai vertas dėmesio automobilis, o kartais visai nebūtina galvoti, imti paskolas, leasingus ir panašiai, nes galima tiesiog išsinuomoti ir važinėti. Ir mobilė gali pasirūpinti visomis automobilio išlaikymo išlaidomis. Jūs mokat vieną fiksuotą įmoką ir nesukat galvos, ar ten suges kažkas, padangas už jūs nupirks, apdraus, visko pasirūpins, o jūs mokat vieną fiksuotą įmoką ir nesukat galvos. Gerai, bičiuliai, o mes dabar einam vertinti ir už išvaizdą mes turbūt jam duodam, kiek tu duodi? 9.
Aš pagalvojau, kad jis vis tiek vertas 9. Aš nepamenu, kiek daviau anksčiau, kai bandėm pirmą kartą šį automobilį, bet dabar mano nuomonė. Aš duodu 1.8 vien dėl to, kad jis nėra labai mano skonio, bet šiaip tikrai... O man jis patinka. Bet gerai atrodantis automobilis. Gerai, 8.5, bet... Va... Salonoje aš pamenu, kad mes davėm 8, aš dabar, mes dabar ir aš dabar galvoju, kodėl. Kodėl? Jo, kaip tik salonas yra turbūt stipriausia vieta. Taip, mes duodam jam 9.5. Duodam salonui 9.5. 9.5. Dabar emocija. Kaip įkraunamas hibridas, jis daro beveik viską gerai. Beveik. Man tas beveik tai yra dėl to, kad aš vis tiek pasigendu one pedal drive'o. Taip. Ir dar Paulius pasakė labai gerą dalyką apie šį automobilį. Kokį? Kad tai yra tiesiog labai patogus automobilis. Jis yra labai praktiškas, labai patogus, naudoti kasdien, bet... Jam kažkokio cinkelio bet trūksta. Jeigu jums automobilis yra kažkas daugiau negu transporto priemonė, tada ne. Tada, pavyzdžiui, Lincoln Co. jisai turi labiau charakterį. Bet Lincoln Co. neturi 4 varančiųjų ratų pavaros. Bet turi didesnę bateriją. Toks jisai ir turi savo tokį kažkokį cinkelį. Išskirtinumą. Išskirtinumą. Šitam šiek tiek trūksta to tokio cinkelio, smagumo kažkokio. Tai bet kokiu atveju... Didelis, bet kokiu atveju. Kaip šiaip iš visų Kia ir Hyundai'ų, man kol kas, žinok, šitas modelis smagiausiai važiavo ir vien dėl to aš jam už emociją duodu 8. Ne, aš dabar gerai, jeigu mes visi po to mums sakom, kad mes Sportage modelį ieškom sportiškumo, jeigu aš jo neieškau, tai aš jam priekaištų neturiu, aš jam duodu 9. Ok. Dabar kainytė. Gera ta kaina. Mes irgi susikapojam dėl kainos. Susikapojam, mes jis už tą kainą atidirba. Atidirba labai stipriai, jo labai gera komplektacija, adaptyvūs amortizatoriai, kurių visiškai nejaučiau, kad jie iš jo, ir kita vertus, žinai, mes reikia lyginti su pluginais. Pluginai yra brangus. Taip. Ir šito kaina yra tikrai patraukli ir tikrai proto ribos ir už gerą komplektaciją jau gali neblogai. Gerai, duodam 9. Taip, duodam 9 už. Gerai, o įdomu, ką duodate jūs, mūsų gerbimieji žiūrovai. Pas mus Instagram'e susirinkę, jūs vėlgi balsavote ir davėt mūsų Gediminui darbo ir jisai dirbo, žinau. Dirbo, mačiau. Dirbo. Plytas krovė. Taip, su plūgu, žinau. Tokia eina klysti emperas. Aš jau supratau, o tai kaip tu krausi plytą su plūgu? Tai jisai ant viršaus. Nes aš galvojau, gal tu apie kažką tai kitą galvoji, kaip tai, žinok, plūgas. Tai žinau, tu ta prasme, nu niekada nesu. Ai, nu gedą nesuprasi, ką jis ten daro, jo, jis viską daro savo. Pavyzdžiui, tą Gangnam Style pietų kurios dainą. Tai žinai, kad jisai parašęs yra. Ne? Bet lietuviškai. Jisai sukūrė žodžius. Žinai, kaip gedas iš vis man atrodo sukūrė žodį opa. Opa, taip. Gerai, Gedas suskaičiavo balsus, pridėdamas jūsų balus, nes jūsų balas yra svarbiausiai. O koks tas balas, štai čia matote. Ir dabar atėjo laikas pamatyti balų vidurkį. Gedas, kaip sakė, labai sunkiai dirbo. Taip. Ten su plūgu kažką arė, ten plytas dėliojo. Visų bendrų sprendimų šis automobilis Kia Sportage plūgas yra vertas štai tokio įvertinimo. Gerai, bičiuliai, mes su jumis šiandien atsisveikinam. Ačiū visiems, kad žiūrėjot, kad balsavot ir susitiksim su jumis jau dabar iškart netrukus. Užeikite pas mūsų YouTube, ten rasite video, kurių nepamatysite niekur kitur. Ir pamatysite lygiai taip pat Instagram'e dalykų, kurių nepamatysite niekur tai ten, kitur. Prasme, tik tokie pamatysite pas mūsų dalykų, kurių nėra niekur kitur. Ir Facebook'e dalykų, kurių nėra niekur kitur. Tai iš esmės aplankykit mus visose socialinėse platformose, pasiekit mus ten, prenumeruokit ir matysit, ko nematė. Viskas, ačiū bičiuliai ir iki susitikimo. Iki. Iki. Ačiū. Kiekviena transporto priemonė slepia savo istoriją. Atskleiskite dabar su Car Vertical. OBD11 automobilio priežiūra tavo rankose.